Skaitinys iš Šventojo Paštalo Pauliaus pirmojo laiško tesalonikiečiams. Broliai. Apie brolių meilę nebereikia jums rašyti, nes pats Dievas jūs išmokė mylėti vienas kitą ir jūs taip darote visiems broliams visoje Makedonijoje. Mes tik raginame jūs, broliai, daryti daugiau pažangos, stengtis gyventi ramiai, atsidėti saviesiems reikalams ir darbuoti savo rankomis, kaip jums esame įsakę. Tai Dievo žodis. Viešpats ateina tvarkyti pasaulio. Naują giesmę giedokite viešpačiui, nuostabius darbus jis daro. Jo dešinė visa gali, jo šventoji ranka pergalės skina. Viešpats ateina tvarkyti pasaulio. Tiek rykštauja jūra ir visa, kas jūroj, visas pasaulis ir kas jame gyva. Dilnais plokit, upės upeliai, jūs kalnai linksmai jiems pritarkit. Prieš viešpatį Dievą, kai jis ateina tvarkyti pasaulio. Viešpats ateina tvarkyti pasaulio. Aš jums duodu naują įsakymą, sako viešpats, kad jūs vienas kitą mylėtumėte, kaip aš jūs mylėjau. Alleluja, alleluja, alleluja. Iš Evangelijos pagal Matą. Jėzus pasakė savo mokiniams tokį palyginimą. Su dangaus karalyste bus taip, kaip atsitiko vienam žmogui, kuris iškeliaudamas į svetimą šalį, pasišaukė tarnus ir padavė jiems savo turtą. Vienam jis davė 5 talentus, kitam 2, trečiam 1, kiekvienam pagal jo gabumus. Ir iškeliavo. Tasai, kuris gavo 5 talentus, to jau nuėjęs ėmė verstis ir pelnė kitos 5. Taip pat, kuris gavo 2 talentus, pelnė kitus 2. O kuris buvo gavęs 1, nuėjo, iškasė duobę ir paslėpė šeimininko pinigus. Praslinkus nemažą laiko, anų tarnų šeimininkas grįžo ir pradėjo daryti su jais apyskaitą. Atėjo tas, kuris buvo gavęs 5 talentus, jis atnešė kitus 5 ir tarė. Šeimininkė, davė man 5 talentus, štai aš pelniau kitus 5. Šeimininkas atsakė. Gerai, šaunusis ir ištikimasis tarne. Kadangi buvai ištikimas mažuose dalykuose, aš tau pavėsiu didelius. Eik šį savo šeimininkų džiaugsmą. Taipogi, kuris buvo gavęs 2 talentus, atėjęs pasakė. Šeimininkė, davė man 2 talentus, štai aš pelniau kitus 2. Šeimininkas tarė. Gerai, šaunusis ir ištikimasis tarne. Kadangi buvai ištikimas mažuose dalykuose, aš tau pavėsiu didelius. Eikš į savo šeimininko džiaugsmą. Prisertinęs tasai, kuris buvo gavęs 1 talentą, sakė, šeimininkė, žinojau, kad tu žmogus kietas, pjauni, kur nesėjai, renki, kur nebarstėjai, pabijau jas nuėjau ir paslėpiau tavo talentą žemėje. Šia imkis kas tavo. Šeimininkas jam atsakė, blogasis tarne, tingini. Tu žinojai, kad aš pjaunu, kur nesėjau, renku, kur nebarščiau, taigi tau reikėjo leisti mano pinigus į apyvartą ir sugrįžęs, aš būčiau gavęs juos su palūkanomis. Todėl atimkite iš jo talentą ir atiduokite tam, kuris turi 10 talentų. Kiekvienam, kas turi, bus duota ir jis turės su pertekliumi, o iš neturinčio bus atimta ir tai, ką jis turi. Šitą netikusį tarną išmeskite į tamsybės. Ten bus verksmas ir dantų grįžimas. Manau, kad girdėtos Evangelijos ištrauka buvo ir lieka aktuali ne tik ano meto klausytojams, bet taip pat ir mums, šio amžiaus žmonėms. Dievo žodis net ir po 2 šimtmečių gali mus prakalbinti. Jis yra kitoks nei mūsų žodis.
Jo aktualumas lieka, jei mes klausomės su tikėjimo atvira širdimi. Taip atsitiko ir su šventuoju Augustinu, kurio šventė šiandieną bažnyčia mini, kai Viešpats palietė jo gyvenimą ir malonė perkeitė jį. Nebejokime, Dievas ir mus gali perkeisti. Jis turi būdą ir vadinkime dieviškus metodus galinčius padaryti tai, kas kartais mūsų žmogiškai šventimi yra neįmanoma. Girdėjome taip vadinamą evangeliją apie talentus. Kas tie talentai? Tai daugiau ne pinigai, bet svoris ir piniginis matmuo. Ir būtent nuo to matmens priklausydavo tai, kas tai buvo, ar tai auksas, ar sidabras, ar medus, bet dažniausiai tai buvo sidabras. Manau, kad labiausiai tai mūsų dėmesį patraukė tas tarnas tinginys, kuris užkasė savo talentą ir tai simbolizuoja rašto aiškintojus ir fariziejus, kurie atmetė Jėzų ir buvo tiesiog prisirišę prie senojo požiūrio, kuris neleido žvelgti plačiau ir giliau į dievų ir žmogaus istoriją. Ir šitokiu būdu jie tarytum užkasė visas galimybės eiti pažinimo keliu ir susitikti ne su ritualiniu dievu, bet su gyvuoju dievu, nuolat prakalbinančiu mus konkrečioje gyvenimo istorijoje, kiekviename gyvenimo tarpsnyje. Taip gali atsitikti ir su mumis, kad atmesdami Jėzų mes taip pat pasiliekame savo fantazijos ir puikybėje, tarytum apsitverdami tvorą ir neįsileisdami dieviškosios šviesos, šventosios dvasios šviesos. Taip pat šiame palyginime kalbama apie tai, kaip Dievas duoda žmonėms įvairiausias dovanas ir galimybės. Ir svarbiausia, ne kiek mes jų turime, bet kaip mes šias duotas dovanas panaudojame ir dalinamės su kitais. Mūsų logikoje dažniausiai pasitaiko toks kiekybinis matavimas, o Dievo žvilgsnyje yra kitaip. Dievo žvilgsnis yra meilės žvilgsnis, kokybinis. Ne kiek, bet kaip. Kaip panaudojame, kaip viską dėliojame. Žmonės turi nevienodus talentus. Ir kokie jie bebūtų, mes esame kviečiami visą tai nukreipti Dievo link. Dar vienas gražus pastebėjimas, kad kiti tarnai kaip atlygį gauna ne pinigus, o dar didesnį pasitikėjimą ir pakvietimą į šeimininko džiaugsmą. Kas tas džiaugsmas? Tai dalyvavimas laimėje, dieviškoje laimėje. Atlygis yra džiaugsmas ir laimė. Mes turbūt nebejoju visi norime būti laimingi, tačiau ne visada pasirenkame tinkamas priemonės ir būdus laimiai pasiekti. Kartais mūsų įsivaizduojamos laimės būna tokios trumputės kaip fejerverkas užvintantis. Labai gražiai vienoje iš mišių tekstų vietų yra sakoma, kad esame kviečiami prašyti malonės, kad žemiškųjų džiaugsmų sukūryje neužmirštume dieviškųjų dalykų, kad nebandytume amžinybės ilgesio troškulio užpildyti tuščiais dalykais, kurie negali pasotinti. Paviršiniai dalykai sužiba, kaip jau minėjau, bet labai trumpam. Kiek vėliau mes galime vėl tapti įkaitai tamsos, kuri dar į gilesnę beprasmybę ir neviltį gali mus atvesti. Šventasis Augustinai, mes meldžiame tave užtarkimus, kad leistumės malonio spindesio apšviečiami tapti Dievuje laimingi. Amen. Homiliją sakė kunigas Rolandas.